Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia Lima tarptautiniai marketingo sertifikavimo kursai. Sveiki žinių radio klausytojai, eterį Rinkodaros guru ir aš jos vedėjas Giedrius Juozapavičius. Ir šiandien mes svečiuose turime Go Vilnius direktorę Ingą Romanovskienę. Labas Inga. Labas Giedriu. Na, manau, kaip žinių radio klausytojai suprato, šiandien kalbėsim ne apie ką kitą, o apie miesto rinkodarą, apie miesto prekės ženklo rinkodarą. Bet Inga, prieš pradedant kalbėti apie miesto prekės ženklą, na, aš iš tiesų žinau, kad tu... Dabar esi direktorė, taip? Esu. O širdyje kas, tu esi daugiau vadybininkas, nes turbūt direktorius tai yra vadybininkas, ar rinkodaristas, tą, ką darėjai, na, tikrai daug metų. Na, pati savęs kartais paklausiu, kas aš esu, tai manau, kad tu labai tiksliai ir apibūdinai, tai kažkur galbūt giliai širdyje esu rinkodarista, man tas sritis yra labai... miela, labai įdomi ir kažkaip tapo jau tokia, nežinau, neatsiejama, ne tai, kad darbo dalis, bet gyvenimo dalis. Jau aš matau tai, ko kartais nenoriu matyti ir nesvarbu kur ir atostogaudama ir kažkaip galvoju, gal kažką reikėtų kitaip padaryti, kai stebi kažkokius prekės ženklus. Tai čia toksai yra, na, rinkodarinis mąstymas, jis matyt jau, na, yra ir jo niekur, na, neiškrapštysi. Ir man gal ir nesinori, nes pačiai tas rytis miela ir labai patinka. O šiaip tas vadybininkas, tai matyti ir esu tą vadybininkę, nes, na, studijavau vadybą ir kažkaip ilgą laiką galvojau, kad, na, kas čia per mokslas toks, nes ką, kai paklausiu savęs pati, tai ką aš moku, ką aš darau, na, gerai, kirpėja, ten kerpa, ne, kažkaip stalius gali pasakyti, ką jis daro, tas vadyba toksai kaip ir, nu, ne sunku labai apibrėžti ir galvo, gal aš čia nieko ir nemoku. Va, bet paskui, kai ypatingai, kai sutinki žmonės gal aukštose pareigose, kur nelabai susiję su vadyba, tada supranti, kad tikrai vadyba yra mokslas ir gal tas mokėjimas, na, iš nieko padaryti kažką, suorganizuoti ir taip, na, inicijuoti, kad dalykai pradėtų veikti ir kažkas pradėtų, na, kažkoks rezultatas atsiras, tai čia ir matyti ir yra vadybos, na, sritis ir vadybos atsakomybė, tai man tikrai ta vadyba yra nesvetima ir taip ir esu jo vadybinė. Su tokiu rinkodarinė pakreipa. Kiek dabar jau tų metų Go Vilnius? Beveik 3 metus. Jau gerai pamenu, pradėjai nuo rinkodaros vadovo taip. Ir po to patapai direktorium. Taip. Tai man atrodo, kad ne kas kitas, o pati gali taip objektyviai palyginti privatų sektorių ir viešą sektorių, nes iki tol dirbai didelėse, mažesnėse, privačiose įmonėse. Tai kokie, vat, daug neįsiplečiant, bet kokie esminiai skirtumai yra? Nežinau, ar galiu objektyviai palyginti, nes tikrai didžioji mano, na, darbinės patirties laikotarpis jis ir praėjo privačiame sektoriuje. Tai man jis yra labai suprantamas, aiškus ir kažkaip nuosekliai ten dirbau. O viešajame sektoriuje, tai čia vat vienintelė yra mano patirtis dabar, na, beveik 3 metų. Tai nesu jau viešojo sektoriaus ekspertė, bet jo, kažkokius palyginimus, na, galbūt galima būtų išvest. Tai pagrindinis dalykas, galbūt kuom skyrėsi mano galva viešasis ir privatus sektorius, tai yra, aišku, nenori, nenori, bet yra tam tikra biurokratija, yra tam tikros procedūros, kur galbūt privačiame sektoriuje yra mažiau, o viešajame sektoriuje yra, na, jo daugiau. Tas... Ne, nepadeda efektyvumui, kaip aš sakau, dėja, ne, ir tų procedūrų turi laikytis, kartais jos yra, na, padeda darbe, kartais nelabai, ne, tie patys, nežinau, viešieji pirkimai, kur jau garsėja, ne, kur visi žino tas, kas dirba viešajam sektoriu, tai tikrai yra, na, tam tikros procedūros, kurias turi praeiti ir galbūt galėtum savo energiją skirti kažkam kitam, bet tai, na, yra taip, kaip yra ir tiesiog turi su tuo susigyventi, aš visą laiką sakau, kad viešajam sektoriu būti efektyviam yra sunkiau negu būti privačiam. Taip, nes, na, vis tiek yra tam tikra duotybė, kurios negali išvengti. O Inga, sakyk, o jeigu žiūrėtum iš rinkodaros pusės, privatus ir viešas sektorius, pačiuose procesuose, eigoj, yra kažkoks esminis skirtumas? Gal čia reikėtų gal kalbėti apie irgi viešasis sektorius, viešajam sektoriui nelygų. Na, mes apie Gauvilnius tai, galim kalbėti, iš tavo liečia, jau daržo. Kas liečia Gauvilnius, tai mūsų yra, na,
produktas yra pats miestas Vilnius, ne? Tai jis yra labai ypatingas produktas ir, aišku, neša na, didžiulę atsakomybę savyje. Ir jeigu tu dirbi privačiam sektoriu ir dirbi su kažkokiu produktu, nu, tai yra akcininkas, yra darbuotojai, ne, yra klientai. Tai mūsų atveju formaliai akcininkas yra Vilniaus valdybė, bet neformaliai tai yra kiekvienas vilnietis ir kiekvienas visi Lietuvos gyventojas. Taip, yra šio prekės ženklo savininkas, jam rūpi. Dažniausiai žmonės ir žino, kaip reikia daryti ir kaip reikia pozicionuoti. Tai tai tikrai yra, na, tau, aišku, iš rinkodarinės pusės tokia dar uždeda didesnė atsakomybė, na, ne vien tik tai prieš savo tikslinę auditoriją, bet ir prieš na, visus akcininkus, kurie yra vilniečiai. Nu, ir prieš visus Lietuvos piliečius, nes čia yra taip, sostinė galiausiai. Taip, taip, taip. Aha. Tai gerai, tai mes čia taip gražiai tvarkingai perėjom prie rinkodaros, tai kas tada atsako už sostinės prekės ženklo pozicionavimą? Mes atsakom už sostinės pozicionavimą tikslinėms auditorijoms. Tai reiškia, mūsų tikslinės auditorijos yra potencialūs užsienio turistai, potencialūs investuotojai, talentai. Tai miestą pristatom užsienyje ir, aišku, kaip ir minėjau, pristatant miestą užsienyje, tai negali vis tiek atsiribot nuo vietinių gyventojų, nes taip, kaip ką mes patys mastome apie miestą, kaip mes apie jį kalbame, tai na, lygiai taip pat mes turim dirbti ir su vietinė auditorija, nes jeigu mes patys netikėsim savo produktų ir negalėsim būti jo ambasadoriais, tai matyt, na, jokia rinkodara irgi nepadės. Ar tai reiškia, kad Go Vilnius išties daugiau fokusuojasi tas užsienio rinkas, kaip sakai? Tai vadinasi, Vilniaus miesto savivaldybė, na, kaip sostinės šeimininkai, formalioji valdžia, jie dar irgi turi skyrius, kurie daugiau rūpinasi pačiu sostinės pozicionavimu pačioj Lietuvoj? Gal nėra tokio labai ryškaus tokio atskyrimo, nes, na, vėlgi, man ta analogija labai patinka kažkaip su produktu. Tai jeigu miestas yra produktas, tai gal būtų sunku įsivaizduoti, kad viena įstaiga, ar tai būtų savivaldybė, ar tai dar kažkas, tai kad kūrė tą produktą. Ne? Tai labai daug kas prisideda, čia ir privatus verslas, ir nevyriausybinės organizacijos, tai tai, koks yra miestas, kaip jis vystosi ir koks jis yra, tai yra tas produkto kūrimas ir prie jo prisideda labai daug organizacijų ir labai daug žmonių, o už patį pozicionavimo užsienio šalyse, va toms auditoriams, kurias įvardinau, tai jau čia yra tiesioginė mūsų atsakomybė, nes mums lygiai taip pat rūpi, koks tas Vilnius yra, koks jis yra, ar jis patrauklus yra ar nepatrauklus ir jeigu na, matom, kad reikia kažką tobulinti ar kažkas kaip tik jau yra tokio, kad tikrai reikia, na, tik tai papasakoti apie tai, tai mes to ir imamės. Mhm. Tai jeigu dar žinių radio klausytojų ves tokį pilną aiškumą, tai sostinės dienos, tai yra jau produktas Vilniaus miesto savivaldybės. Sakykime, Go Vilnius šitoj vietoj, na, jūs jau čia neorganizuojat tos pačios šventės, nekviečiat svečių, nebent ją tik tai komunikuojat taip, ir viešinat taip, užsienį. Taip, formaliai, taip. Mhm. Gerai, Inga, o tai dabar užsiminė apie tikslinės auditorijas. Labai būtų įdomu išgirsti, tai kokios tos tikslinės auditorijos yra? Ar jūs turit nusibrėžę šalis ar šalių ratą, į kurias taikote? Ar yra apibrėžtas tas na, potencialus klientas, kuris atrastų Vilnių, kuris čia atvyktų, kuris susipažintų, galiausiai paliktų savo pinigus čia? Mhm. Tai tikrai esam apsibrėžę, bet čia matyt, na, toks testinis darbas ir savo kliento pažinimas yra, na, gali būti be galo, be krašto. Ne? Kuo geriau pažįsti savo klientą, to geriau gali pataikyti su rinkodariniais veiksmais. Tai aš tiesiog kaip tokį, nežinau, iliustracinį gal pavyzdį, kai atėjau dirbti į Go Vilnius, aišku, pati įstaiga buvo na, nauja, labai norėjusi imtis jau tam tikrų veiksmų, projektų ir iniciatyvų, tačiau kas liečia patį tą kliento profilį ar auditorijos profilį, tai buvo visiškai nuo balto lapo mes pradėjom, ta prasme, na, žinom, segmentų kaip ir nebuvo, aš taip suprantu. Žinom, kad yra užsienis ir kad turim komunikuoti apie Vilnių užsienį. Tai va čia toks iliustracinis irgi buvo pavyzdys, kai aš tik pradėjau dirbti, gal nežinau, spalio pabaigoj ir gruodžio ten pradžioje užsidegė glūtę, labai graži kalėdų, aš gavau skambutį iš savivaldybės, taigi Eglė yra tokia graži reklamų. Reklamuokit pasauliui. Va, ir tada drebančiom rankom tu galvo, kaip čia dabar reklamuot pasauliui, nes turi galbūt iš anksčiau kokių 15 žurnalistų iš viso pasaulio sąrašą ir tiek.
Tai tada mums nepavyko, kaip pavyko, bet iš tikrųjų nuėjom, manau, kad labai tokį ilgą kelią ir dar jį nueisim, išgrininant auditorijas ir dar grininant jas ir toliau. Tai kas liečia turizmą, tai išgrininom šalis, vėlgi labai daug drausmės reikalauja, na, neužsimot per daug, nes norisi tam pasauliu. Visur, visiems. Taip, labai norisi visam pasauliu iš karto reklamuot mūsų miestą, bet tu supranti, kad tu turi, na, ribotus resursus, tiek finansinius, tiek žmogiškuosius, kad, na, ta koncentracija ir fokusas vis dėlto turi būti, na, jeigu pavieniai veiksmai kažkur visur pašaudysi, tai to rezultato, nu, galbūt bus gražu, gal visi pasakys, jo, čia kažką pareklamavo pasauliui. Visiems tai reiškia niekam, čia kaip su turbūt taip, analogija su taip, čia visur, produktu. Bet pagunda esi... visą laiką yra didelė, nes norisi kuo daugiau. Tai va, tas yra tikrai reikalauja tokios drausmės išgrįninti. Tai mes išgrįninom 5 šalis. Tai yra Vokietija, Lenkija, Didžioji Britanija, Izraelis ir Italija. Tai netgi, kaip pradėjom veiklą, tai netgi apsiribuom 5 šalimis. Tai dabar Italiją ir Izraelį dar prijungiam, nes jau, na, atsirado toks irgi ir pas mus know-how ir mokėjimas, kaip mes dirbam su tomis auditorijomis, tai galim prijungti dar šalis. Nusistatėm, koks tas turistas yra pagal amžių, iš kokių miestų, tolimesni žingsniai norim tikrai, na, padaryti tikrai tokią profesionalesnę segmentaciją, kad tikrai, na, labai aiškiai matyt, suprast, koks yra mūsų potencialus turistas, kuom jisai gyvena, kaip jisai priima sprendimus, kokiam etape priima sprendimus, ką jis mėgsta, ko jis nemėgsta, kokias medijas naudo ir panašiai. Na, tie namų darbai, kur matyt, kiekvienas prekės ženklas turi pasidaryti prieš imdamasis veiksmu, tai dabar sakyčiau, kad mes jau tikrai ne su baltų lapų dirbam, bet jau gerokai tokį didesnį aiškumą turim, bet vis dar, na, tobulėjom ir ieškom, kad kuo aišku geriau jį pažint. O kodėl šitos 5 šalys? Tai buvo daryti kažkokie tyrimai ar tiesiog istoriškai, na, jūs vis tiek nuo kažko turėtų atsiremti? Iš tiesų, tai atlikome analizę pagal eilę kriterijų, kaip, na, su galbūt mažiausiam sonaudom pasiekti didžiausią efektą. Tai vertinom ir tarptautinį susisiekimą, ir vertinom krepšelį, kuri palieka čia pinigų jau atvykęs turistas potencialiai, vertinom kažkokius kultūrinius istorines sąsajas, na, daug tokių veiksnių sudėjom, nes vėlgi, jeigu pasirinksi, na, kažkokią tai šalį, bet pavyzdžiui, nėra gero susisiekimo, tai, na, kas iš to, kad jo žmonės žinos, galbūt norės aplankyti, bet jiems bus nepatogu, tai tikrai nieks nevyks. Tai eilė kriterijų tikrai sudėjom. Bet tų duomenų yra, vat, iš kurių galėjot rinktis, ta prasme, jų bazė, nes dabargi rinkodara remiasi duomenimis ir žiūrint į priekį turbūt dar labiau remsis duomenimis, tai jūs turit tą ruodą duomenų, iš ko galit pasiremti, kas atvyksta, kas potencialiai gali atvykti. Tai su duomenimis vėlgi yra, na, oficialūs duomenys, kurios skelbia statistikos departamentas. Ten gal yra atskira kalba apie ten tų duomenų ten operatyvumą ir savalaikiškumą, bet jie yra to, ko mes neturėjome, tai mes patys ieškojome, atsakymą, mes darėm apklausas, darėm tyrimus papildomus. Žodžiu, patys suformavo tą krepšelį visą duomenų. Taip, ir na, stengiamės pažinti ir, vat, kaip ir sakai, tai tikrai nepažinus savo klientų ir neturint skaičių, tai labai sunku operuoti ir tada, na, tiesiog šaudai kažkur į orą. Nu, ir bandai kažką pasikviesti. Tikimybė pataikyt visada yra, bet nu, ar taip norim dirbti, manau, kad ne. Žinių radio klausytojams priminsiu, kad dabar eterį yra rinkodaros guru ir aš šios laidos vedėjas Giedrius Juozapavičius, bei mano viešne, Go Vilnius direktorė Inga Romanovskienė. Taigi, su Inga mes kalbamės ne apie ką kitą, o apie miesto rinkodarą, apie Vilniaus miesto rinkodarą. Ir Inga čia mums pasakoja apie tuos tarptautinius, sakykime, žingsnius, kadangi jie rūpinasi, kaip prisikviesti turistus iš tarptautinių rinkų. Tai Inga, tiems papasakoja apie segmentavimą. Na, iš principo toliau seka tas targetinimas, kad jūs pasiektumėt tą susegmentuotą savo klientą. Bet kokie pagrindiniai Vilniaus yra išskirtinumai? Kaip jūs Vilnių pozicionuojat? Ar jūs jau esat, na, sudėlioja tą kažkokį brandulį ar kryptis? Kur esmė?
kodėl tas Vilnius turi būti patraukli kryptis ir kodėl čia tie, bent jau tų 5 šalių turistai pirmiausiai norėtų čia atvykti? Čia irgi tokia nelengva užduotis, nes miestas, na, kaip produktas skiriasi galbūt nuo įprasto produkto ar paslaugos ir taip iš karto išgrininti tas savybės ir privalumus yra kaip ir, na, nelengva. Galbūt kai kuriems miestams, kurie turi tokią ilgesnę savo ir tokią rinkodaros istoriją jo ir vystymą galbūt yra, na, lengviau ir tas pozicionavimas jau kažkur tai savaime susiklostęs, kažkur jau buvo įdirbis, o kas liečia Vilnių, tai mums reikėjo tikrai pagalvot, pasukt galvą ir manau, kad tikrai irgi šiai dienai gal būtų sunku pasakyti, kad turim jau tokį vat baigtinį kažkokį tai apibrėžimą, koks tas Vilnius ir dėl ko čia reikia važiuoti ir dėl ko čia reikia atvykti gyventi ir ten daryti verslą, bet kryptis tikrai yra. Mes tokį pratimą irgi darėm labai, žinok, kai kalbi apie miestą, labai sunku nuo jo atsiriboti. Ir būti objektyviam. Taip, nes tai yra, na, mūsų miestas, mes čia gimėm, augom, mes čia gyvenam ir vilniečiai myli savo miestą. Ir mes irgi tie žmonės, kurie dirba su juo, tai irgi, na, matom ir jo netobulumus, bet mes, na, prisiryšę labai. Tai dėl to labai sveika kartais, na, pasilyginti su kitais miestais ir, vat, kaip ir darom, na, rinkodaroje, ne, tai jeigu tu kalbė apie savo produkto išskirtinumą, tai reikia surasti tą išskirtinumą ne pačiam sau prieš save, o palyginant su konkurentais. Tai jeigu mes kalbam, kad, nežinau, miestas yra, na, senamiestis, tai ar tikrai kiti miestai neturi senamiesčių? Jeigu ten mūsų miestas žalias, tai ar tikrai kiti miestai, tie, kurie yra konkurentai, mūsų, na, nėra irgi žali. Ir kai vat padarai tokį pratimą, tai, na, atsistoji prieš realybę ir supranti, kad galbūt vieno tokio išskirtinumo, kur vat vienas vienintelis, jį, na, pakankamai ir sunku surast ir gal ir nereikia surast. Bet yra tam tikras, na, savybių rinkinys, kuris tikrai padaro jį išskirtiniu. Ir tą liūdė ir užsieniečiai, kurie čia atvyksta, kurie galbūt net ir neplanavo arba netgi nežinojo prieš tai apie tą miestą, bet atvykę čia jie tikrai, na, tokius būdvardžius vartojo, kur mums yra kaip, na, medus ant širdies. Tai tą medų jūs jau esat šiek tiek išgrininę. Jo, tai vat mes ir išgrininom, kasgi tas galėtų būti ir ką naudoti rinkodaro ir kaip pozicionuoti miestą, tai gal tokie 4 kertiniai būdvardžiai, nežinau, ar čia šitoje laidoje galima angliškus. Galima, bet problemų. Naudot. Tai yra vienas, yra tas vadinamas comfy arba, na, patogumas, tai yra mūsų miesto išskirtinumas. Ne kiekvienam mieste tikrai tu gali iš oro uosto iki miesto centro parvažiuoti per ten 10-15 minučių. Ne kiekvienam mieste kelionė iš darbo į namus užtrunka taip tiek neilgai, kiek mūsų mieste. Dėl to paties žalumo, tai tikrai ne kiekviena sostinė ir ne kiekvienas miestas pasižymi tiek daug parkų ir tiek daug žalių erdvių turi. Tai daug dar galėčiau vardinti, bet tai yra tas savybė, paudžia, tai jo, tas komfi vadinamas. Kitas yra, ką irgi išskiriam, tai yra tas vadinamas artistiškumas, arba angliškai artistik. Tai čia yra, na, visas mūsų tas kultūrinis gyvenimas ir kultūrinis gyvenimas plačiaja prasme. Vien kiek yra meno galerijų Vilniuje, kiek vyksta visokių renginių, koks įdomus yra mūsų gatvės menas. Na, labai daug, kokie žmonės pas mus yra kūrybingi ir kiek daug visko yra prigalvojama ir tai yra tikrai, na, vienai užupį užėjus, tai užsieniečiai ten, nu, negali išeiti ir tikrai stebisi ir tai yra toks, na, išskirtinumas mūsų. Tai va tas artistiškumas ir tas kūrybiškumas yra labai svarbus. Next, tai irgi vienas iš apibrėžimų Vilnius. Mes labai greitai augam. Čia gimsta tokie sprendimai, kur gal negimsta, na, kitose miestuose ir sostinėse, kurios savo dydžių tikrai mus pranoksta.
nežinau, vien paėmus mūsų lazerio industriją, ne, kur yra nepalyginus nedidelę savo ten darbuotojų skaičiumi, bet čia gimsta tokie sprendimai, kur mes tikrai stebinam na, visą pasaulį, tokie ateities sprendimai, arba mūsų, pavyzdžiui, fintech sektorius, kur dabar mes nudrąsiai galim pasilyginti su Londonu, su New Yorku ir daugeliu vietų nenusileidžiam. Na, ir tas tokia vyšnia gal ant torto, tai būtų tas angliškai skambėtų bolt, arba ta vadinama drąsa, kai tu esi, na, savo dydžiu, kaip ir minėjau, gal ne pats didžiausias miestas, bet, na, turi tokio draivo savyje, kad gali, na, kažkaip drąsiai apie save pranešti, čia tikrai drąsų sprendimai gimsta, ir va ta drąsa gal ir atsispindi rinkodaroje irgi. Tai va, nu, taip jeigu trumpai visai čia galėčiau tikrai išsiplėsti. Bet čia, man atrodo, ne taip jau trumpai, o ko gero galėtum dar pasakoti, tik tai gaila, bet ta mūsų laida beprotiškai lekia. Tai trumpai apie taktiką, Inga, jeigu taip labai trumpai, kokie esminiai žingsniai, kurie vat, viešina Vilnių užsienį, kas pritraukia, kas daro tą rezultatą, nes visi kalba, kad turistų skaičius auga. Tai jūs galite kažkaip įvertinti, kažkokių kipėjusių ar kažkokių projektų įvertinimo dėka? Mes kaip įstaiga, tai be abejo turime tos pagrindinius tokius strateginius KPI-sus, kurie skamba kaip Vilniaus žinomumo vardo didinimas, kaip turistų pritraukimas, turistų pasitenkinimas, investuotojų pasitenkinimas. Tai reiškia, mes žvelgiam į miestą kaip į produktą, tai reiškia, mūsų auditorijos turi apie miestą žinot, mes turime didinti srautus čia atvykstančių ir jų pasitenkinimas irgi turi būti atitinkamas. Tai NPS jūs matuojat, aš taip suprantu. Taip, tai visą tai mes matuojame, o kalbant apie, na, kas galbūt lemia tos augančius srautus, tai manau, kad, na, daug va, tų taktinių veiksmų sudėjus, gal neįmanoma išskirti kažką vieno, ten vieną projektą paleidai. Visi žino G-Spotą, tai čia turbūt didžiausia tokia įvaizdinė kompanija, kur visa Lietuva kalbėjo. Taip, ir čia gal labiausiai nuskambėjo iš visų mūsų projektų pačioje Lietuvoje, bet aš visada pabrėžiu, kad ne, su vienu veiksmu, kad ir tokiu išskirtiniu ir tokiu drąsiu tikėtis iš karto rezultato galbūt būtų sudėtinga, tai yra, na, viską reikia žiūrėti kompleksiškai. Tai mes esam, Vilnius yra labai aktyvus socialinėje medijoje. Tikrai pernai šiais metais buvo pripažinti kaip vienas iš 5 geriausiai vertinamų social media miestas. Tai reiškia pagal teigiamus atsiliepimus. Turim eilę projektų, kurie nukreipti skirtingas auditorijas. Na, ir workationas, pavyzdžiui, irgi daug girdėtas. Gal dar kažkas yra kažkas? Workation tai yra projektas, kuris yra nukreiptas į rinkodarinis projektas, nukreiptas būtent į potencialius investuotojus į talentus, nes tam, kad na, sužinot apie miestą, tai geriausia jį pažinti. Pagyvent, padirbt. Tai pajaust tikrai, tą dvasią. Jo, tai mums tikrai ir pačios kampanijos metu, kai mes kviečiame čia įmonės ir tada, kai jos atvyksta, tai yra labai daug medžiagos iš to gimsta, kai jau tie atvykstantis kalba apie miestą ir taip viešina ir skleidžia jo žinomumą. Yra Walkable Vilnius arba pasivaikščiojimų Vilnius šių metų projektas mūsų, kur mes sukūrėm labai daug skirtingų maršrutų ir čia norėjom vėlgi atskleisti ir tą komfį mūsų, kad čia galima pažinti labai daug ką vaikščiot pešiomis, kas nėra įprasta galbūt visiems miestams, bet kartu yra labai daug visokių pasirinkimų. Tai vat vėlgi labai čia mūsų toks šviežas projektas, bet labai na, gerai vertinamas užsienė. Kas liečia galbūt jau patį pasitenkinimą, nes irgi su tuo reikia dirbti. Tai jau vat, kaip tik šiandien mes baigiam turizmo savanorių programą, bet baigiam, bet ne visai baigiam, kadangi na, tiek susidomėjimo ir tiek pasisekimo sulaukia, kad reikės pratesti. Tai vėlgi turizmo savanoriai, kurie na, padeda užsieniečiams pažinti geriau miestą, jau čia vietiniai mūsų žmonės įsitraukia. Tai tikrųjų projektų yra na, nemažai ir visi kompleksiškai jie atneša
bendrą rezultatą. O, atrodo, kad su Inga mes čia galėtumėm kalbėti dar vieną valandą mažiausiai apie Vilniaus miesto rinkodarą, bet deja laikas šiandien mūsų baigėsi. Tiems žinių radio klausytojams, kurie norės peržiūrėti šį įrašą, pasižiūrėti, paklausyti ar pažiūrėti, priminsiu, kad jį galima atrasti žinių radio fonotekoje. O aš, Giedrius Juozapavičius, dėkoju Ingai šiandien, Gau Vilnius direktoriai, kad buvo pas mus, pasidalino kaip juda tas prekės ženklas, sostinės prekės ženklas. O žinių radio klausytojams dėkoju už dėmesį ir susitiksime po savaitės. Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia Lima tarptautiniai marketingo sertifikavimo kursai.